Nusipelnėte daugiau? Terminuotų indėlių palūkanos net 2,5%. Inbank. Pirma Dakaro diena, ne Dakaro, o pasiruošimo Dakarui diena. Atsiėmėm techniką. Turiu pasakyti, kad šį kartą turim vieną automobilį nukentėjusi šiek tiek. Tai yra mūsų palaikymus visureigis Toyota Land Cruiser. Tai turi kėbulo tokių pažeidimų. Matyti organizatoriai kažkurioje vietoje ar įvarant, ar išvarant kažką atliko, žodžiu, tai dar aiškinasi kolegos pasilikę. O mes atvažiavom į pirmą tą nulinį tokį bivaką, tai pradėsim nuodugniau apžiūrėsim sportinį Hiluxą. Šiaip dabar kiek pravažiavom, čia gal apie 30 km, tai atrodo viskas veikia gerai. Lyg ir viską kaip ir paliko, bet dar prisilietę nebuvo. Inbank Team Pit Lane jau Saudo Arabijoje, mes nusileidom 1 valandą nakties. Labai ilgai trukom, kol susitvarkėm su visais mobiliais duomenimis, tai beveik visą naktį. Kolektyvas nemiegojęs prieš 8 ryto jau buvo uoste, pasiėmė techniką ir dabar vyksta pasiruošimas. Tai iš esmės viskas suplanuotai, labai sklandžiai, bent jau kol kas, ir rytoj jau turėsime techninės administracinės patikras. Kalbant apie Filipą Šturmaną, tai kiekviena diena vis daugiau santykio tarpusavyje, mes tikrai mokomės bendrauti, turime dešimtis įvairiausių punktų, per kuriuos turime praeiti. Kiekvieną valandą jaučiu, kad ateina vis geresnis ir geresnis kontaktas. Sebastian sick. Really? Yeah. Bastard. Yeah, I knew he's mentally not ready, so I said okay. Thank you so much. He was in Dubai. Yeah. He was in Dubai. So you were together, yeah? I did not see him finally, but he was in Dubai. His kid got sick, and probably he got it from him, I think. Yeah. So it was just, you cannot avoid if it happens, it happens. And he was very frustrated with it. I mean, he was very sad that he will not be able to maybe to do what he was supposed to do. Yeah.
So yeah. But he was really pushing very hard to be better, to help for us to find a co-driver. And so Yeah, on. I So pushed him to go to Gdynia, to Tricity, to the special institute. actually, he is very. Yeah. Anyway, so pleasure meeting you, and we will see you many times. Yes, I Cheers. hope. Yeah. See you. Bye. Ką veiki? Keičiam hidraulinį siurblį prieš varžybas, kad būtų naujas. Atvažiavo iš Lietuvos senesnių? Jo, nespėjom laiku gauti, tai mes taip ir buvom planavę, kad atvažiavę čia pasikeisim į naują. Daug laiko praleidai po automobiliu, man atrodo, iš viso. Kažkam reikia, keletas darbų buvo, bet viskas suplanuota pagal planą, tai nieko naujo, nieko labai blogo. Produktyviai viskas. Jo, panašu, kad spėjom, viskas turi būti gerai. Šalmas tinka? Šalmas dar irgi su etikete.